Sveiki visi, mano vardas Gintautas, dirbu Zilion Consulting įmonėje, esu IT projektų vadovas, besispecializuojantis Google Appsus sprendimuose. Mes atstovavome Google kompaniją Baltijos šalyse ir konkrečiai Google Apps. Keli žodžiai apie Google Apps, tai ne tik kad švietimo, biudžetinės įstaigos, verslai, bet ir Amerikos visi miestai pereina į Google Appsus. Tai kartu ir policijos departamentai, ir ligoninės, ir universitetai visi pereina į Google Appsus. O mes pereikim dabar prie 10 dažnai pasitaikančių verslo problemų, kurias išsprendžia Google Apps. Tai pirma iš jų būtų netvarkinga elektroninio pašto dėžutė ir sunku surasti reikiamus laiškus. Tai įsivaizduokime, kad mes esame vadovai ir kaip prasideda mūsų rytas. Tai dažniausiai, kad mes galvojame apie tai, kad atsikelsime, turėsime pasitikrinti elektroninio pašto dėžutę, bus daug laiškų, kurias reikės pradėti atrinkinėti, žiūrėti, kas yra svarbesni laiškai, kurie mažiau svarbesni, ką reikės dabar atlikti. Žodžiu, tarp 10, tarp 50, tarp 100 laiškų mums reikės, sakykim, valandos tam, kad mes vien tik tai atrušiuotume tos laiškus ir pradėtume jau dirbti su jais. Tai naudojant Google Appsus, aš su tokiais problemomis nesusiduriu. Kadangi taip atrodo visas mano elektroninis paštas, aš atsikėliau ryte, jau matau, kad yra surišiuoti laiškai jau yra ir nieko man daryti ypatingai nereikėjo. Atsibudau, pamačiau, atsidariau langą, žiūriu, kad jau parašė man ir direktorius, ir matau, kad ir galimybė lyg ir jau yra, ir kad iš Google Guru naujienlaiškis atėjo, tai viskas tas jau yra sudėliota, man nereikia pradėti rūšiuoti. Ir kaip tai vyko, tai tiesiog paprastas dalykas, Google turi etiketės, tas sukūrimas vyksta paprastai, įdedam naują etiketę, pavyzdžiui, galim parašyti atlikti dabar, mes sukūrėm šitą etiketę ir uždedam naują spalva, kad galėtume identifikuoti, tarkim, žalę, ne? Ir kadangi jeigu aš turiu svarbius laiškus ir juos noriu dabar atlikti, tai matau, kad parašė man direktorius, tikriausiai reikės dabar atlikti, tai aš tiesiog užtempiu etiketę ant jo, gali būti ir kelios, vat, kaip ir darbas direktorius, atlikti dabar. Ir tokiu būdu aš užsivedu ant svarbiausių ir vat galimybės man dar yra labai svarbu. Tai tiesiog taip užsidedu ir viskas. Jau ir esu susirušiavęs, jeigu noriu grinai pasižiūrėti, kas tenais yra, tai va šitie laiškai yra atlikti dabar, tai aš nuo jų ir savo rytą ir pradėsiu. Tai yra paprastas dalykas ir neužtrunka tai daug laiko ir sutaupiau savo, sakykime, iki valandos vien rušiavimo. Dar galima pasidaryti, kad visi laiškai, jeigu mes dirbame su, žinom savo kolegas, mes galime, kad kiekvieną rytą, jeigu jie mums rašys, kad visi laiškai atėjo, pavyzdžiui, iš mano ten bendradarbės Lauros, ne, visi laiškai atėjo iš jos, sukurdami filtrą, mes sugrupiuojame, kad visi jos laiškai tiesiai eitų į etiketę darbas Laura. Ir kiekvienas, kai jinai rašys laišką, tai iš karto prisiklijuos etiketę ir mirte atsibūdęs ar galia darbo, vis laiką matysiu, kad iš jos atėjęs laiškas jau bus su etikete. Tai tasai irgi paspartina mums ir palengvina darbą. Tai tokiu būdu sukuriu savo lengvesnį tokią aplinką visą. Dar vienas dalykas, ką mes galime atlikti, tai pasidaryti va tokį vaizdą, kaip yra pas mane. Yra, reiškia, svarbus ir neperskaityti laiškai pirmoje vietoje, tada eina darbas, po to eina perskaitysiu vėliau, kas yra, sakykime, netiek yra svarbu, ir po to visi kiti likę laiškai.
Tai kaip tai yra, kaip tai pasidaryti, tai yra paprasta per settingus. Mes prieiname, uždarysiu šitą langą, mes prieiname prie inboxo ir čia yra keturios grupės. Ir jeigu aš noriu pasikeisti, kad mano aplinkoje būtų viskas gražiai ir viską gerai matyčiau, tai esu va taip pasidaręs, bet jeigu noriu kažką pakeisti, tai aš galiu tiesiog pasidaryti, kad atlikti darbai va, būtų pirmoje, trečioje vietoje. Tiesiog reikia po to išsaugoti ir visa aplinka pasikeičia ir atsiranda tai, kad atlikti dabar čionais. Visi šitie laiškai. Tai va tokiu būdu aš pasilenginu savo visą vaizdą ir tą rytinį savo sunku darbą, atrušiuojant visus laiškus. Be to, čia dar yra integruota geriausia spamo apsauga, neteina pašaliniai laiškai, tai mums net nereikia jų trinti, aš jų negaunu, kiek jų laiko naudojas ir problemų tai nesudaro. Tai tokiu būdu aš susitaupiau savo gerą valandą tikriausiai rušiuojant tos laiškus ir galiu atlikti kažkokius kitus darbus. Reiškia, jau man nebėra taip jau sunku tą rytą pradėti. Ir prieinant prie antros, trečios, ketvirtos problemos, tai dokumentų ir informacijos apsaugos nebuvimas ir problemiškas dokumentų dalinimasis tarp darbuotojų. Tai yra įmonių, kurios neturi bendros sistemos, neturi administratoriaus, failai laikomi pas kiekvieną kompiuteryje ar laikomi bendram failų saugykloje ir kiekvienas gali prieiti prie tam tikrų dokumentų, jos gali už įmonės ribų išnešti, gali suges kompiuteris, dingti visą tą informaciją. Jeigu mes turime darbę, tai tikriausiai mes neprieisim prie tos informacijos namie arba kelionėje, ar ten gulėdami paplūdimi, bet kur. Mes tikriausiai neprieisim prie jos ir ta informacija yra apribota. Tai su Google Appsais yra viskas valdoma per vieną šitą langą ir visas aplikacijas šiandien galime mes pasiekti. Tai mes einame į dokumentų saugyklą. Mes turime administratorių mūsų įmonės, kuris gali uždrausti, kad dokumentai neišeitų už įmonės ribų, kad tik tai dalintumės viduje. Viskas saugoma debesise ir aš galiu pasiekti savo dokumentus iš bet kokios vietos, iš bet kokio įrenginio, ne tik kad darbe, bet aš ir namie galiu dirbti ir kelionėje. Ir esu apsaugotas tai, kad mano darbuotojai neišneš informacijos už įmonės ribų. Viskas yra pas mus saugoma čionais viduje. Tai tiesiog yra sukuriamas sukrimi dokumentai, tai yra daroma paprastai, tiesiog padarom sukurti naują folderį, padarome, sakykime, testas, jį sukuriam. Atsiranda pas mus jisai čionais ir viskas. Jeigu aš noriu, kad tą testą matytų kiti mano kolegos, tai man tiesiog reikia paspausti čionais, pasidaryti, kad dalinuosi ir prijungti norimus savo darbuotojus. Tai aš galiu pasidalinti, galiu niekam nerodyti, galiu tik pas save laikyti, galiu ir paplatinti, tai vat aš noriu pasidalinti su savo kolegomis, galiu padaryti, kad jie galėtų arba matyti, arba ir taisyti šitą visą dokumentą. Tai aš vat prisegu vieną darbuotoją, prisegu antrą darbuotoją ir tokiu būdu vyksta reiškia, dalinimasis dokumento. Paprastu būdu nieko per daug sudėtingo nėra. Užrašome dar, kad vat, girmantį išsiūsime. Ir visi jie galės redaguoti. Viskas užsaugom, šitas jau failas yra pasidalintas. Ir man nereikėjo siūsti per pašto sistemą, per Skype, sakykime, ar per Dropbox, per kitas programas. Nereikia siūsti to dokumento, kad taip tokiu būdu pasidalinti, tarkim, su 10 savo kolegų ir neužkrauti visų kitų sistemų. Tiesiog
mes paspaudžiam, pasidaliname, visi gavo ir jau visi gali dabar jau prieiti prie to dokumento. Tai kada mes siunčiame, kada, sakykime, kitos įmonės siunčia laiškus, failus, dokumentus per laiškus, tai gaunasi taip, kad didelis krūvis krentant pašto sistemos. Tai sunku po to atrinkti, kur tas laiškas ėjo, kas dirbo su dokumentais, kas su jais nedirbo, kas ką atliko. Tai iš čianais mes prieinam prie kitos problemos, tai yra negalėjimas dirbti prie vieno dokumento realiu laiku. Tai dažniausiai būna tai, kad, kaip ir sakiau, kad įvairiais būdais siunčiami tie dokumentai ir neaišku, kaip su jais yra dirbama. Pas mus įmonėje taip nėra, mes su Google Appsiais dirbam paprastu būdu, tiesiog netgi tame dokumente, kurį ką tik sukūriau, sukuriu naują dokumentą, sakykime, pasidalinu. Va. Ir sukuriu dokumentą, tarkim, savaitgalio planai. Ir įsivaizduokime, kad aš va tą valandą, kurią ką tik taisydamas, rušiuodamas savo laiškus, sutaupiau valandą, nuėjau, skiriau laiką sporto klubui, nuėjau į sporto klubą, galvau, reiškia, paminsiu dviratį tą valandą sutaupytą, pasiėmiau planšetę, pasidėjau prieš save ir galvau, reiškia, paminsiu dviratį, dar sukursiu dokumentą ir pasidalysiu su savo kolegomis. Tai kadangi aš sutaupiau ką tik laiko, aš turiu valandą laiko, nerušiavau savo pašto sistemos, viskas buvo surušiuota. Minu dviratį laimingas ir pasidalinau su šitą va dokumentą, dabar pasiemu, pasidalinu su, va jau yra pasidalinta netgi, turėjo gauti į paštą pakvietimus, kad gali prieiti prie šito dokumento. Tai kol mano kolegos jungiasi prie dokumento ir galėsime visi vienu metu dirbti, tai mes palauksime ir toje sekundėlėje vieną prisijungsiu. Aš galiu netgi paimti ir nuorodą tiesiog į bendrą mūsų, sakykime, tokį čatą pasidaryti. Aš galiu numesti nuorodą. Ir tiesiog paspaudus ant tos nuorodos, jie gaus, sakykime, kaip ir tą pakvietimą, kad galime dirbti vieną dokumentą. Tai va, aš su jais pasidalinau, jos prisijungė. Ir įsivaizduokime tą vaizdą. Esame vadovai, minam dviratį savo laimingi ir žiūrime, kaip mūsų kolegos, va dabar matome, kaip jie prisijungia, dirba apie vieno dokumento. Savaitgalio planai ir jie parašys, ką veiks ir kokie jų yra planai. Tai va, aš galiu nežiūrėt, kol kas man neįdomu, ką tenais daro, dar kartą pasižiūriu savo paštą, žiūriu, čia viskas tvarkoja, pasižiūriu dviračio minimo parametrus, gerai minu, viskas tvarkoja ir esu ramus, kad daviau darbą, bemindamas dviratį, daviau darbą savo kolegoms, jie atlieka jį ir nereikia man važiuoti į darbo vietą, jiems pasakyti, kad va čionais darysim tą dokumentą. Jie viską gavo dabar, šiuo metu ir jie tą daro. Ir jeigu aš noriu pasitikrinti, kad ką jie tenais gero padarė, ką atliko su dokumentais, tai prašom, va, netgi jos galima pasidaryti čatą čionais, kalbėtis apie dokumentą, kad parašysiu, kad greičiau dirbkite ir duokit rezultatų maždaug. Galima padaryti taip, kad šitas man tiesiog nepatiko ir pakomentuoti galiu, kad pakeiskit. Čia nais padaryti. Įvairių galima dalykų padaryti.
Ir viskas, aš matau, kaip jie dirba. Matau, kaip minu dviratį žiūriu, kad jie planuoja eiti į teatrą šeštadienį. Viskas kuriama realiu laiku. Tai va, tai tokiu būdu mums nereikia siūsti jokių laiškų, jokių naudoti pašalinių programų. Viskas pas mus įmonėje, viskas pas mus čianais. Dirba mūsų darbuotojai su mūsų programa ir problemų mes tikrai neturime. Tai va, tai ką tik išsprendėm tokią problemą, kaip darbas prie vieno dokumento. Ir mes jau nebetrodom taip, kaip šitas vyras. Šešta problema, tai yra papildomas išlaidos licenzijų pirkimui. Tai įsivaizduokime, va, aš baigiau mintį, esu patenkintas ir einu link mašinos ir galvoju, kad man reikia dabar įsteigti naują padalinį. Galvoju, reikės pirkti kompiuterius, reikės pirkti ofiso programos, jos kiek jos kainuoja. Tai pradėjau skaičiuoti, čia nais 10 žmonių, tai daug pinigų sudaro. Tai kiek reikės man lėšų skirti vien taip, kad 10 darbo vietų sukurčiau. Bet su Google Appsais to daryti nereikia. Jokių Microsoft Office licencijų nereikia. Kadangi būtent va, ta, kuri ką tik kūrė ir dabar dar kūrė mano kolegos šitą darbą, tai čia yra Word atitikmuo. Tai Google Appsai turi G-Drive dokumentus, kuriuos galima iš šiandien sukurti. Tai yra Word atitikmuo, PowerPoint atitikmuo, Excel'io, yra formos. Ir prie visų šitų dokumentų lygiai taip pat galima dirbti vienu metu. Ir mums nereikia galvoti apie tai, kad sukursim naujas vietas. Reikės pirkti licenzijas, ten dar apie kitus dalykus. Ten. Mes tų problemų neturime, turime savus dokumentus, kurie yra atitikmuo, kuriame, redaguojame realių laiku. Ir palengvinam savo visą šitą darbą. Tai mes ne tik, kad keliame produktyvumą savo įmonės, bet dar ir sutaupim pinigų, nepirkdami licencijų Microsoft Office'o. Ir išsprendėm ką tik problemą. Ir prieinam prie 7-8 problemos. Bendros įmonės darbotvarkės neturėjimas, sunkus susitikimų laiko ir vietos suderinimas. Čia tai yra pasaka. Kaip nepatikėsite? Jums nebereikės administratorės. Nebereikės jos kaip žmogaus, kuris kuria susitikimus ir planuoja laiką. Kodėl? Google kalendoriai. Yra tokia aplikacija, pas mus vėlgi viskas valdosi iš vienos vietos, iš čianais. Tiesiog reikia čia paspausti. Kaip dažniausiai būna? Kad įmonės administratorė nori sukurti, vadovas pasakoti, sukurk įvykį, suplanuok konferenciją ir sukviesk 10-15 žmonių. Tai ką jinai daro? Pradeda skambinti telefonu, reiškia, Antanas lyg ir gali 1 valandą, Petras 2 valandą kaip ir irgi gali, bet jau kitas žmogus, tarkim Tomas, jis jau 1 valandą negalės, jis galės 4 valandą. Tai ką reikia, vėl skambinti pirmam ir taip, žodžiu, kol visi susiskambina, nu, kosmosas. Taip planuoti susitikimus, tai vien tik administratoriai tik tą ir daro, kad planuoja. Mums to daryti nereikia. Aš įsėdau po sporto klubo, įsėdau į mašiną, mane, sakykime, veža į kitą susitikimą. Ir tuo metu, kol mane veža, aš pasižiūriu, tokia yra aplinka, pasižiūriu savo reiškia, galiu pažiūrėti komandos kalendorių, jį įsijungti. Kol kas tik tai yra vienas įvykis, kiti dar nėra pridėję, aš galiu pasižiūrėti kiekvieno asmeninį kalendorių, susijungti visus. Galiu ir čia likusius susijungti, tada kaip ir padaugėja viskas. Ir aš važiuoju mašiną ir noriu sukurti įvykį ir sukviesti visus į vieną posėdį. Tai darau paprastą dalyką, kad sukurti įvykį, parašau, kad susitikimas ir dabar galvoju, aha, tai reiškia, jeigu pas mus ofise vyks,
Tai aš grinai įvedu, kad mūsų gatvė, Google Maps'ai vėliau parodys, kur tai randasi. Tada galiu pridėti ir nuorodą į videokonferenciją, tie, kurie negalės dalyvauti, nes aš žinau, kad viena iš mūsų darbuotojų guli ligoniniai dabar, ten koja susilaužė ir pasiekti negalės mūsų ofiso, bet jinai gali su mumis susisiekti tiesiog iš ligoninės ir dirbti toliau. Taip pat, tai mes galim prisiekti dokumentą, kurį, pavyzdžiui, ir neseniai buvom sukūrę, tai savaitgalio planai. Tai aš jį galiu ir prisiekti. Tai viskas tai vyksta labai greitai. Ir jeigu aš noriu, va dabar pasidalinsiu šito įvykiu, tai va tiesiog įvedu savo kolegas. Ir, tarkim, dar ir man tai įvedu Eimantą. Žodžiu, visus aš suvedžiau. Daug žmonių gavosi, ne? Neaišku, ar jie laisvi dabar. Neturiu laiko žiūrėti visų jų kalendoriaus, ar jie užimti, neužimti. Yra paprastas veiksmas. Yra tai, kad Google kalendoriai gali pasiūlyti jums, kada visi bus laisvi. Tai aš tiesiog pasižiūriu, kad netinka man, gal tada geriau aš pirmadienį pristatysiu. Ir pirmadienį, 3 valandą, sukuriu tai, kad šitą valandą viskas vyktų ir viskas. Man nereikėjo skambinti, klausti, ar tu laisvas, ar užimtas, ir ką veiksi, ir ką darysi. Aš tiesiog pamačiau, man parodė, kad visi turi laisvą laiką, sukuriau įvykį, padarysiu, kad valandą laiko truks visas įvykis ir išsaugau. Padarau, kad išsiųstų visiems pakvietimus į šitą renginį, įvykį. Viskas. Kol aš važiavau mašina, padariau įvykį. Sukūriau renginį ir man nereikia skambinti visiems iš eilės ir klausinėti, ar laisvas ar nelaisvas. Tai išsprendžiu šitą problemą. Jokio kosmoso nebėra. Yra paprastas veiksmas. Ir prieinam prie 9 problemos, sunkus įmonės tinklapio sukūrimas ir valdymas, vidinio interneto nebuvimas. Kas tai yra? Vidinis intranetas. Tai yra įmonės vidinis saitas, su kuriame talpinama įmonės informacija. Saitą galima ir už įmonės ribų parodyti, galima tik tai įmonės ribose rodyti, galime sukurti 10 ir daugiau mūsų vidinių saitų. Tai kaip tai vyksta, vėlgi viskas valdoma per, nesvarbu, ar aš būčiau savo pašte, ar aš būčiau kalendoriuje, ar drive, visur yra ikona ir tiesiog paspausti reikia ant saitų ir mes matome mūsų jau sukurtus, galim pasižiūrėti daugiau visos svetainės. Ir va, ir čia visi yra saitai sukurti. Matome, vat, kad ir mūsų saitas Google testas yra, Dživilė buvo sukūrusi, ir mokymai, ir bandymai, ir Simoniuks yra, žodžiu, visi, ką norėjo, tą savo saitą sukūrė, bet mes turime mūsų vidinį saitą įmonės, jisai būtent taip atrodo, tokia yra aplinka, galima pasidaryti įvairiai, yra šablonai, kurt programuoti nieko nereikia, Mes neturime IT specialistų, mes patys viskas suprantame, viskas yra paprasta ir galime paprastai viską redaguoti. Tai yra šablonai, kaip galima sukurti, tai dėl to problemų kažkokių ypatingų ir nesusidaro. Kaip tai viskas daroma? Tai tiesiog paprastai yra 2 mygtukai, arba redaguoti puslapį, arba naują puslapį sukurti. Tai aš noriu, tarkim, redaguoti va šitą puslapį, paspaudžiu čianais, padarau, kad redaguot, nieko neprogramuoju, viską paprastai darau. Čianais galiu nuorodą sudėti, galiu padaryti šitaip, galiu dokumentas va yra įkeltas, galiu padaryti, kad įterpti daugiau, įterpti kalendorių, iš disko įkelti informaciją.
galiu žemėlapį įdėti, YouTube'o video įdėti. Pilna, pilna variantų, ką mes galim pasidaryti tik tai fantazijos ribose. Ir galiu va, tiesiog parodyti, kaip anksčiau buvo nuorodų, mes labai paprastai esam pasidarę. Ateina, tarkim, naujas darbuotojas į pardavimus, sakykime, tai jisai mato tik tai šitą, mes galime priboti, kas ką mato, ar visą saitą mato, ar tik tai dalį mato saito. Tai va, mes duodame tik tai, kad, reiškia, šiandien jisai būtų. Ir kad pamatytų šitą folderį, jeigu ateina marketingas, tai kad pamatytų tik tai marketingo failus, žodžiu, variantų, kaip padaryti ir kaip matytų visą vidinį intranetą, tai yra vėl daug galimybių. Galima bendrinti, galima jo laikyti tik tai įmonės viduje. Ir tokiu būdu, va, kaip ir sakiau, atėjęs naujas darbuotojas, jis jau mato konkrečią informaciją, ko jam reikia. Jis pamato video medžiagą, jis pamato failus, jis pamato, tarkim, kalendorių, viską, kaip jūs pasidarote, taip tą jis ir matys. Vėl ribojimų yra ir draudimų yra pilna. Tai va, tai kaip ir išsprendėme šitą problemą. Nebeturim galvos skausmų. Ir 10. problema, tai yra sudėtinga videokonferencijų palaikymo sistema. Neturėjimas galimybės padaryti videokonferencijos. Tai vėlgi, Google Apps yra programa Hangouts ir mes įsprendžiam tokią problemą, kaip pirkimas kitų naujų licencijų, naujų programų, iš naujo apsimokymas dirbti su jomis. Ir tiesiog viskas yra paprasta. Integruota čia nais, jeigu aš noriu sukurti videokonferenciją, nes aš sukviečiau įvykį, visi mes susirinkome ir žinau, kad darbuotoja mano ligoninėje guli ir negali prisijungti, atvažiuoti čionais, bet jinai gali būtent video būdu dalyvauti. Tai įsivaizduokime, kad čionais mes sukūrėme dokumentą, kol miniau dviratį, sukūrėme įvykį, kol važiavau mašiną, susirinkome čionais ir aplinkui sėdi žmonės, o sakykime, Laura va guli ligoninėje, negali prisijungti, tai aš va, ją pridedu, ją pakviečiu į mūsų konferenciją, galiu pridėti, sakykime, dar vieną žmogų. Jeigu bus laisvas, prisijungs. Va, tokiu būdu yra sukūrimo konferencija. Palauksime, kol prisijungs. Aš galėsiu, bet kai jau matysime vaizdą, aš galėsiu pasidalinti savo ekranu, kad jinai galėtų matyti būtent, ką mes čionais aptarinėjame, va, prisijungę, matome gerą vaizdą, lyg ir girdimus. Gal man reikėtų tik tai garsą įsijungti, aš esu išsijungęs, nesigirdi. Bet esmė tame, kad mato, va, dar vienas žmogus prisijungė ir dabar, aišku, jinai neguli ligoniniai, bet galim tik tai įsivaizduoti, kad jinai tenais. Ir galiu pasidalinti savo ekranu, būtent šitaip ir viskas, ir vyksta konferencija ir čia pristatau informaciją, ir ta informacija mato ne tik žmonės būnantys čionais, bet jie ir mato, kurie yra už įmonės ribų, kitoj šaly, ar Lietuvoje, ar serga. Įdomu, kaip kitos įmonės, ar jos tą gali padaryti. Tikriausiai, kad prieina prie sudėtingų sprendimų, kurie išsprendžia šitą problemą. Mes tai padarome daug lengviau. Ir aš galiu tiesiog dalintis visu šito failu ir jinai viską mato. Galiu netgi padaryti taip, kad matytų visą mano failų saugyklą. Iš čionais aš galiu rodyti visą informaciją, tiesiog va taip atsidaro.
Vėlgi sprendimų yra pilna ir kaip jūs tą padarysite, čia galima netgi, va, online dirbu ir matau, jos mato, ką aš darau. Iki 15 žmonių gali prisijungti vienu metu. Tai mums tai labai palengvina, kai mes turim apmokymus su Kaunu, su Klaipėda, ateina nauji darbuotojai, aš jums pristatau medžiagą nuotoliniu būdu, papasakau, kaip mūsų įmonė dirba. Ir jie tiesiog prisijungia 10 žmonių ir jie mato visą mano vaizdą, visą mano tekstą ir taip mes pagyvinam visą darbą. Nereikia važinėti skirtingus miestus ir gaišti laiko. Tai va, tai mes įsprendėm tokią problemą, kaip neturėjimą galimybės susisiekti konferencijos būdu. Tai persijungsiu failą. Taip. Tai va, tai visa informacija apibendrinus, tai įmonė ne tik, kad pakelia produktivumą savo įmonės, bet ir sutaupo pinigų. Jinai gali atsisakyti failo serverių, gali pašto serverių atsisakyti fizinių, kurie stovi pas mus įmonėje ir kur sunaudoja daug elektros. Jeigu mes paskaičiuotume, tai dideli pinigai. Reikia pasodinti žmogų, kuris tą prižiūrėtų, kad visa sistema veiktų. Reikia ją atnaujinti. Tai yra dideli resursai ir tiesiog reikia, kad žmonės pamatytų galimybę ir sprendimą naudotis Google Appsais. Tai aš labai tikiuosi, kad žmonės ir įmonės pradės peridinėti Google Appsus ir taip palengvin savo visą IT ūkį. Tai va, tai kontaktus mano matote, dabar galėsiu atsakyti jūsų klausimus užduotus. Pasidalinsiu vaizdu. Va, čia nais klausimai bus ir aš dabar juos atsakysiu. Dabar klausimas, kiek saugu laikyti dokumentus Google Drive, ar prie jų neprieis tie, kam to nereikia? Tai vėlgi tai yra pas mus yra administratorius, kuris riboja prieigą prie dokumentų. Niekas jų tikrai neišneš iš įmonės ribų, ne taip kaip fizinį serverį, kurį gali paimti ir išnešti tiesiog. Tie dokumentai tikrai nedings. Ir yra apribojimai, jeigu aš noriu, kad matytų mano dokumentus, tai aš juos pasidalinu, jeigu nenoriu, tai nepasidalinu. Tai vėlgi apribojimų yra pilna. Kaip apsaugoti ir kaip neleisti dokumentų į išorę. Kaip pasidalinti savo dokumentus su pasirinktu kolega, ar jam perduos taip pat galimybės dalinti šiuo dokumentu, ar antras narys gali pilnai valdyti šiuo. Vėlgi, tai yra apribojimai. Jeigu aš leidžiu, kad tą dokumentą koreguotų, tai jisai ir galės jį pasidalinti. Jeigu aš leidžiu tik tai laikyti jį pas save, tik kad matytų, jo negalės dalintis. Tai yra skirtingi vėlgi variantai, kaip galima kontroliuoti savo kūriamą dokumentą. Taip. Kokie palaikomi dokumentų formatai? Tai čia tikriausiai klausimas apie mūsų esamus. Tai, kaip ir sakiau, tai yra atitikmuo Word'ui, Excel'ui, PowerPoint'ui. Bet į saugyklą Google Drive'o tai galima kelti bet kokius formatus. Tai gali būti video, tai gali būti MP3, tai gali būti kažkokie brėžiniai. Mes galim viską į Google Drive talpinti. Ar būtent turėti Google Plus, jei nori šitaip online redaguoti dokumentus ir bendrauti su draugais per tuos čatus, nes man kažkaip su Google Sheet atrodo. Ne, Google Plus tai nereikia turėti, norint redaguoti dokumentus online, bet jeigu mes norime videokonferencijas daryti, tai taip, tada reikia prisiregistruoti prie Google Plus'o, bet tai vėlgi tai yra, kadangi bendra sistema, jokių naujų aplikacijų kurti ir pasijunginėti nereikia, apmokyti nieko nereikia, tai yra viskas integruota, va, gerai net galiu parodyti, kad čia nice yra va, pliusukas ir viskas, čia nice paspaudus mes sukuriam savo akauntą.
Google Plus'o. Atitikmuo, tai gali atidaryti tą dokumentą partneriai su programus kaip suderinimu. Reiškia, dėl suderinamumo. Tai mes galime atsisiųsti failą, mums atsiunčia failą Microsoft Office formatu, ne, Word'u. Tai mes jį konvertuojame į Google Docs'us, iš Google Docs'ų mes sutvarkome juos, iš Google Docs'ų mes sutvarkome pasidalinus su komandos nariais, mes jį sutvarkome, po to išsaugome vėl į Google, į Word'ą Microsoft Office'o ir jį išsiunčiam. Ir tokiu būdu mes galim konvertuoti ir taip bendrauti su tom įmonėm, kurios nesinaudoja Google Apps'ais. O dėl suderinamumo, tai mes galim vėlgi laikyti Google Drive'e bet kokios formatus, ir tai Word'as, Excel'is ir visi kiti. Ar galiu keisti apsų išdėstymą? Įdomu, reiškia, apsų kurioje vietoje išdėstymą, bet jeigu kalbant, tikriausiai labiau reikėtų patikslinti Google apsų išdėstymą, ką turime omenyje. Nes kaip, jeigu kalbame apie čianais, tai kaip ir viskas yra surušiuota, reikėtų labiau patikslinti klausimą. Jeigu iš tikrųjų domina klausimai ir norima pratęsti toliau bendravimą, tai matėte mano visą informaciją apie paštą ir galite išsiųsti klausimą, tikrai atsakysime, jeigu norite plačiau. Reiškia, ar įmanoma keisti dizainą kalendoriaus? Įmanoma keisti dizainą, reiškia, jeigu mes šiandien atsidarome, tai aš esu pasidaręs Google reiškia, užrašą. Kaip tai pasikeisti, tai vėlgi yra per nustatymus, galima parašyti man į e-mailą gintas@zilion.lt ir atsiųsiu visą informaciją, kaip yra tai pakeičiama. Tai va. Kodėl aš savo Google Apps ikonoje nerandu site aplikacijos? Tai dėl to, kad tikriausiai jūs naudojatės asmeniniu Gmailu, tai yra asmeninis Gmailas turi savo vėlgi tokią atskirą aplinką, bet yra asmeninis. Tenais ir gadraivas yra, ir kalendoriai, bet saito jau nebus. Saitas yra tik tai Google Apps'ai, kurie yra mokami. Tai dėl to tikriausiai jūs ir nematote saitų. Dabar taip. Kuo Hangouts konferencija pranašesnė už Skype? Tai vėlgi, Skype tai yra, sakykime, papildoma aplikacija, kurią reikia įsidiegti, kurią reikia, sakykime, apmokyti naujus žmonės, ir Google Hangouts'ose galima iki 15 žmonių prijungti, galima dalintis iš Google Drive'o dokumentais, galima dalintis savo vaizdu, tai tikriausiai tokie yra skirtumai tarp Skype'o. Google Apps'gi nemokami, kaip čia taip, už ką turėčiau mokėti? Tai Google Apps verslui jie yra mokami. Jie prieš porą metų ir anksčiau jie buvo nemokami, dabar jau jie yra mokami ir reikia suprasti, kad tai yra bendra įmonės sistema. Jau nebėra taip, kad kiekvienas atskirai turi po savo Gmailą. Jau yra taip, kad turite bendrą sistemą su administratorium, su savo domenu ir visom privilegijom, draudimais, leidimais, pagalba iš Google. Pasiekiamumas 99,9, tai daug kitų galimybių gaunate, kurios tikrai nėra paprastame, sakykime, asmeninėme Gmail'e. Kokie yra konkurentai ar alternatyvos Google Apps'ams? Tai vienas iš tų, sakykime, tokių pagrindinių konkurentų, tai yra Microsoft Office 365,
Irgi panaši sistema Cloudo, bet skirtumas tarp šitų dviejų programų, mūsų Google Apps ir Microsoft 365, tai kad gerokai skiriasi kaina, daug brangesnis yra 365 produktas, turi minusų su redagavimo sistema, nėra taip sklandžiai redaguojama kaip mūsų. Ir pasigilinus, tai yra, galima atrasti ir daug kitų skirtumų, įmonės pasirenka, kas yra geriau, bet mes matome pranašumus Google Apps'ų. Ar būtinas Google Plus šitiems hangoutsams ir video skambučiams, taip kaip ir sakiau, tai yra būtinas, problemų jame turėjimo nėra, sukuri kelias sekundės užima sukūrimas, o jau po to mes jau galim nesinaudoti, kaip ir neužeiti ant Google Plus'o viso to account'o, tiesiog reikia susiskambinti. Kaip jūs galite matyti kitų žmonių Google kalendorių, jų grafikus? Tai tiesiog reikia pasidalinti su kolegomis. Čianais yra, jeigu matote šitą vaizdą, tai vat yra galima pridėti bendradarbių kalendorius. Tai tiesiog aš įvedu, kad reiškia Laura mano bendradarbė, aš įdedu savo jos kalendorių pas save, jinai leidžia man įsidėti tą kalendorių. Ir viskas tokiu būdu, aš jau matau, kaip jinai kainai veikia ir galiu su jau tada jau derinti įvykius. Aha. Dabar tikslinu klausimą dėl išdėstymo. Pavyzdžiui, vertėjas yra antrame lange. Jį pasiekti sunkiau, nes reikia spausti du mygtukus, kad jį pasiekčiau kaip vertėją perkelti į pirmą langą. Vertėjas yra antrame lange. O žinokite, reikės, kad jūs plačiau man pasakytumėt šitą savo klausimą, nes apie vertėją tai sunku ką ir pasakyti. Nelabai kol kas dar užčiuopiu to klausimą. Taip, dar klausimas. Man nesinchronizuoja renginių įvedamų per iPhone ir PC, tai jei įvedu per iPhone. Turi sinchronizuoti. Susinchronizuoja per telefoną, susinchronizuoja per planšetę, yra tiesiog reikia prisiregistruoti kaip vartotojas ir viskas. Ir jie automatiškai susinchronizuoja. Tai čia neturėtų kilti problemų. Kiek kainuoja Google Apps verslui? Tai jeigu jūs perkate vienam žmogui metams, tai kainuotų 11 litų su centais vienam žmogui. Jeigu jūs perkate kas mėnesinį mokėjimą, tai tada kainuos apie 14 litų mėnesiui. Ir tai yra neribotas kiekis žmonių. Gali būti ir 100, gali būti ir 5, kaina nuo to nesiskirs. Jeigu jau egzistuoja Google akauntas, tai ar reikia verslo atveju susikurti antrą vartotoją? Google akauntas, tai reikia išsiaiškinti Google akauntas kieno. Google akauntas to buvusio nemokamo ar Google akauntas asmeninio. Jeigu jūs turėjote anksčiau Google akauntą, Google Apps'us nemokamus ir jūs neviršijat leistino vartotojų kiekio, tai jums ir keisti ir nereikia. Bet jeigu jūs jau viršysit, nes anksčiau buvo 10 vartotojų, dar anksčiau buvo 50, ir jeigu jūs viršėt jau juos, tai tada taip jau reikės pirkti mokamus Google Apps'us ir tokiu būdu toliau tęsti naudojimą. Bet jeigu jūs kalbate apie asmeninį, tai tiesiog jūs galite prie savo Google Apps mokamo akounto prisiekti savo asmeninį ir vėlgi per vieną langą matyti du savo paštus. Ar galima Word'inį failą konvertuoti į PDF debesį? Tai tikriausiai reikėtų, kad Word'inį failą, tą mūsų vadinimą doksą, konvertuoti į PDF ir taip mes tai galime padaryti. Tai va, klausimai kaip ir baigti, visa informacija buvau parodęs.
galiu dar sėkį parodyti. Ir jeigu kilo klausimų, prašom, susisiekite su manim, tikrai atsakysiu visus klausimus. Ir kol kas tiek. Ačiū uždėmesi.